Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Pastaruoju metu nemažai dirbdama kaip asmens duomenų apsaugos pareigūnė ir rengdama įmonėms asmens duomenų apsaugą reglamentuojančius dokumentus, pastebiu, jog darbdaviai netkreipia dėmesio į daugybę smulkmenų. Ir šiandien noriu Jums papasakoti apie vieną iš jų. Labai dažnai pastebiu, jog darbdaviai nepagalvoja, jog darbuotojo vardo arba jo vardo ir pavardės naudojimas elektroninėme pašte lygiai taip pat yra darbuotojo asmens duomenų tvarkymas ir jis turėtų būti atitinkamai reglamentuotas. Taigi, jeigu savo darbuotojams suteikiate darbinį elektroninį paštą ir jo adrese naudojate darbuotojo vardą arba vardą ir pavardę, tai toks asmens duomenų tvarkymas turėtų būti pagristas. Ir tai pagrįsti galėtumėte darbdavio teisėtų interesų. Taigi, sutikimo šiuo atveju iš darbuotojo gauti jums nereikėtų, tačiau turėtumėte atitinkamai savo darbuotoją informuoti apie tokį asmens duomenų tvarkymą ir tai numatyti darbuotojų asmens duomenų saugojimo politikoje. Taigi, kaip matote, reikia atkreipti dėmesį į daugybę smulkmenų, todėl jeigu dar nesate susitvarkę asmens duomenų apsaugos savo įmonėje ir planuojate tai padaryti, tai aš rekomenduočiau kreiptis į specialistą turintį atitinkamų žinių, kuris galėtų visą tai jums padaryti. Na, o jeigu reikėtų mano pagalbos rengiant asmens duomenų apsaugos dokumentus, tai su manimi susisiekti galite tiesiog elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt. Visais kitais klausimais galite kreiptis į mane, pateikdami užklausą mano internetiniai svetainiai teisinekonsultacija.lt ir aš jums atsakysiu. Nepamirškite prenumeruoti mano YouTube kanalą, na, o aš pažadu jums daugiau naudingo turinio. Ačiū Jums, kad žiūrite ir iki! Oh,